Kaip prisijungti prie duomenų bazių iš namų? Prenumeruojamomis duomenų bazėmis gali naudotis visi universiteto bendruomenės nariai ir bibliotekoje registruoti skaitytojai. Prenumeruojamas duomenų bazės rasite KTU bibliotekos tinklalapyje, skiltyje ištekliai, pasirinkę duomenų bazės ir jų aprašymą. Prieiga be slaptažodžių, prie prenumeruojamų duomenų bazių galima tik iš kitų kompiuterių tinklo. Norint duomenų bazėmis naudotis namuose, galima pasirinkti bet kurį prisijungimo variantą – nuotolinę prieigą Easy Proxy ar KTU virtualią biblioteką. Jungiantis per nuotolinę prieigą Easy Proxy, užtenka suvesti savo KTU vieningos registracijos sistemos vardą bei slaptažodį ir galėsite skaityti pasirinktą duomenų bazę. Taip pat duomenų bazėmis galima naudotis ir prisijungus per virtualią biblioteką. Prisijungus su savo KTU vieningos registracijos sistemos vardu ir slaptažodžiu, pasirenkame, kad paiešką norime vykdyti prenumeruojamuose duomenų bazėse ir suvedame reikšminius žodžius. Kairėje pusėje galime siaurinti paiešką, pasirenkant konkrečią duomenų bazę pagal ieškomą mokslo sritį, taip pat nusistatyti dokumento rūšį ir kitus paieškos kriterijus. Jei prisijungus prie duomenų bazių neleidžia skaityti viso straipsnio ar kažkurio žurnalo, gali būti, kad to žurnalo KTU biblioteka neprenumeruoja. Prenumeruojamų žurnalų sąrašus rasite bibliotekos tinklalapyje prie duomenų bazių aprašymų. Sėkmingų paieškų!